Taigi, 7 diena. Kaip matėte, apsitvarkiau truputį namuose. Persikėliau varstotus į kitas vietas. Tiesiog, kad būtų patogiau. Užduoties jokios neturiu. Reikia pasimti dar vieną pas traderį. Nors iš karto jos tikrai nedarysiu. Nes šiandien ordos diena. Reiškia, reikia jai ruoštis. Čia man prikrito metalo iš lango, kaip atidariau jį. Tiesiog atrėžiau vaizdelį į lauką. Kažkaip nesinori sėdėti užtemdytoj patalpoj. Taigi, šiek tiek prigaminau plytų ir plytinių blokų, iš kurių statysiu bazę. Kaip neatrodys, pamatysit, mano supratimu, tai yra optimaliausia pati bazė, kokią aš visada ir statau ir visiems rekomenduoju. Tai yra labai paprasta, aišku, reikia šiek tiek medžiagų. O, turim svečią, arba tiksliau mėsa atėjo pas mus į svečius. Jie paprastai ne po vieną vaikšto, todėl verta atsargiai. Šis iki atrodo jis vienas. Ir medžioti kaip ir nėra reikalo, mėsa pati ateina. Tik tai kiaušinį reikia kažkur tai prasimanyti. Tam reikalinga vištidė, kad niekad netrūktų. Bet iki vištidės dar kol kas toloka, škirvę vis dar neradau, todėl teks kažką tai galvot. Kirvės mat reikalingas atnaujinti varstotojų staliaus ir tik atnaujintam staliaus varstoti galima pasidaryti vištidę. O, rytinė mankšta prisistatė. Nu ką, tai pasipraktikuojam truputį. Ištvermės smarkiai trūksta. Ką, važiuojam pas traderį dabar jau. O kadangi zombius ką tik išbakinom, durų galima net neuždarinėti. Nu, ko čia turi dar? Visada verta pasitikrinti. Atsinaujins tik 9 dieną. Reiškia po 2 dienų. See you later. See you. Ne taip jau daug mes prikaupę. What do you need? I need work. Kokį darbelį pasiūlysi? Pas tave vis dar nieko naujo, aišku. Ta knyga būtų labai neblogai. I got better things to do than stare at the likes of you. Ką įmam? Tai kas arčiausiai? I got a job for you. Well, I'll be goddamned. I didn't think you had the guts to do it. Bet šiandien aš dar neužsiimsiu turbūt to darbelių. Šiandien reikia pasiruošti ordai. Važiuoju, pasiimsiu iš ko statyti ir paieškosiu, kur statyti. Prie pat namų neapsimoka to daryti dėl to, kad paskui zombiai gali pradėti griauti sienas ir panašiai, ką man to reikia. Geriausiai turėti ordos bazę partingų atstumų nuo namų. Taip. Turim 24 blokus. Mažoka, aišku. Reikės gal pasiieškoti dar kur nors molio ir pasigaminti daugiau. Na, bet pradžiai užteks ir tiek. Jo, bet realiai nestatyboms. O ką darysi? Paskutinė diena, kitos nebus. Važiuojame, pažiūrėsim, kur statyti.
Va šitas pastatas jisai pakankamai tvirtas ir visai tiktų. Bet aš nenoriu, kad man sunaikintų šitą autobusiuką. Aš planuoju jį susiremontuoti. O dar kur? Šitą išsivalyti dar ilgai užtruktų. Todėl nenoriu prasidėti kol kas. Ir jis ne pats patogiausias variantas. Kas čia dar netoli yra? O tas transformatorinė ar kas ten turėtų būti kaip tik. Nedidelis, tvirtas. Tvorą gal šiek tiek maišysis gali aplinkui, bet zombija išsigriaus. Ir ką mes čia turim? Šitą mašiną, jeigu susprogdins, tai nedidelė bėda. Bet šiąnakt turbūt dar nebus tiek daug zombių, kad iškiltų tokių problemų. Ir apšvietimas papildomas, irgi gerai. Šitą molį susikaščiau, bet lempos nenoriu pašalinti. Užlipti nebaisiai patogu. Reikės pasidaryti užlipimą kitą. Nugi. O. Ir iš kur čia jos pasitikti geriausia? Turbūt čia bus gerai. Nuleisti laiptukus už tvoros. O čia pasidaryti kopėčias. Bet pradžiai pasistatom laiptus iš priekio. Blokų labai nedaug yra. Ir taip, principas toks. Nuo viršutinio bloko, ar biški žemiau? Geras klausimas. Gal nuo viršutinio vis dėlto. O taip. Nu, op. 2 blokai ir laipteliai. Kaip tik perlipa per tvorą. Tada žemyn. Iš šono ir žemyn. Ir čia iki pat žemės. O taip o. Po šituo jie praeis tiesiog, o tos apatinius laiptelius, jeigu ir nugriaus, šita struktūra nesusivers. Dabar čia reikia pasidaryti grotas. Imam barus. Va šituos va. Ir sukam taip. Bet iš abiejų pusių, kad būtų dviguba sienelė. Dabar į viršų, tokiu pačiu principu. Ir iš vidaus analogiškai. Paliekam langelį, o į viršų reikia dabar daryti biškį kitokį bloką. Tai būtų bars ir va toks va lenktas, kampinis. Dabar advanced rotation. Ir pasukam taip, kad jisai stogelį sudarytų. Va taip. Ir dabar statom tokį kaip pridengimą. Ja, bet blokų smarkiai trūksta. Ne kažką padarys spėjau, o jau jų nėra. Aha, čia dar zombis vienas miega. Bet šiaip daugiau nieko čia nėra. Iš vidaus jie neturėtų užlipti. Turėtų net nebandyti. Taip. Molio reikia. Reikia kažkur prisikasti molio. Bet kopėčias pasidarysim iš medžio. Bus paprasčiau. Jeigu vėliau liks dar molio blokų, tai bus galima iš tų pasidaryti, o kol kas bus gerai taip. Užlipimas yra. Sienelė yra, jau beveik pasiruošę. Aišku, tokios sienelės tai per mažai.
reikia daugiau. Važiuojame ieškoti molio. O, višta. Nu, kur tu bėgi, kur? Palauk, neskubėk. Cip, palauk, neskubėk. Va, taip. Aš neatsimenu, kiek mes vištų turim dabar. Nu, bet per daug nebus. Visada gali paleisti ant mėsos. Ir taip, kur dabar mes rasim molio? Čia nepamenu, kad... O kas čia mašinų pristatė vidury kelio? Taip, nepamenu, kad čia būtų kur molio. Šitą gal didokas ieškot. O čia tai tikrai bus molio. Ir turėtų būti netgi pakankamai. Įrankių parduotuvė. Realiai reikėtų apieškoti ją visą. Galbūt raktą rasčiau. Nors šansų nedaug. Man kažkaip tai įrankių parduotuvės labai sunkiai gaunasi raktus rasti. Nors atrodytų, tengi pirmoji eilėje turėtų būti ieškoti jų. Bet ne. Paprastai taip nebūna. Aš jau susirinkau plytas anksčiau. Reiškia, zombių nėra. Gerai, tai susirinkam ir visą kitą. Opa, dabar patyliukais. Ant šiukšlių tai geriau nelipti. Dar vienas. Yra. Dar mergina guli. Yra. Apeinam šiukšlės. Strėlę pasiimam. Dar mergina stovi. Nebestovi. Strėlę. Ir ką čia saugojai? O, dantratis. Labai gerai. Kaip tik jo man ir trūko. Kėdutę susirenkam. Išmėsinėsim tą šuniuką. Mėsos tai man jau nereikia, bet kaulai ir oda pravers. Žiūrim toliau, ko čia bus. Patyliukais. Kažkaip nelabai matyt. Tikrai negali būti jau viskas. Ai, va, mergina stovi. Long shot. Yra. Taip, čia jau turėtų būti tuščia. Susirenkam viską.
Oba, priekalas. Visai neblogas radinys. Bet aš jau čia taip normaliai apsikrovęs, vos painu. Net užšokti nebegaliu. Nu tai dabar pravers steroidai. Nemėgstu aš jų naudot, niekam nerekomenduoju. Bet kartais reikia. Nu va, visai kitas reikalas. Nu va, prieš pusę žaidimo savaitės būčiau labai apsidžiaugęs. O seifą reikia pažymėti žemėlapyje. 75 lygio. Ateisim vėliau su saldainiuku. Ten viršui šis tas yra, kaip čia jį pasiėmus. O, yra. Smėliukas, nieko gero. Na, bet jeigu jau taip toli nuėjom, tai reikia praeiti pilnai, manau. Susirinksim viską. O čia yra su kuo susipešti. Nu, kaip aš taip nepataikau? Va, biškį geriau. Lėktuvas. Dabar man maišosi tie zombiai, man reikia pasižymėti, kuris įmeta krovinį. O vėliau. Kaip čia man nuo jų atsikratyti? Kol pasivys, aš spėsiu gal pasižymėti. Taip. Daug maž čia. Svarbiausia, aš nepamiršt, paskui pasikeisiu tą greitą žymę. Nu ką, jūs ten duetų? Stogą griausit. Jums muzikos paleist? Taigi, paieškų rezultatai. Radau metalo laužo kirvą, kuris truputį geresnis už mano akmeninį buvusį. Ir priekalą. Daugiau nieko įdomaus. Na, bet tik to. Važiuojam geriau ruoštis ordai. Taigi, turiu 20 su viršum blokų, turėtų užtekti, manau, pabaigti šitam statiniui. Įmam nukopijuoti formą, nukopijuoti pasukimą ir statom. Dabar tokios pačios iš kitos pusės. Čia jau nukopijavimas nepadės, reikia sukopijuoti. Girdžiu. Statom 3, gal užteks. Aš sakiau, kad girdžiu. Dabar nukopijuojam formą, bet pasukam kitaip, kad jisai būtų pratęsimas to kampinio. Tai va, dabar zombiai negalės peršokti per tą sienelę ir aš praktiškai pilnai saugus.
Nu gana jau griaudėt. Šitos padėsim apačioj, kad man nebūtų per žemai. Tik tai čia šiokia tokia rizika, nes prie pat sienelės aš įkrisiu. Čia apačioje irgi reikėjo kampinį padėti turbūt. Na, bet kol kas ir tai bus gerai. Šitą bazę visiems laikina. Pasidarom savo tokį kaip ir padėkliuką, ant kurio bus galima stovėti. Ir turėtų būti viskas gerai. Va, apie šitą ir kalbu. Prie pat sienelės geriau neit. Įstriksi ir gausi per galvą nuo zombių. Bet gal kaip nors išsisuksim. Vėliau bus galima Gana jau griaudėt. Vėliau bus galima perdaryti. Kad jau liko grotelių, tai galbūt reikia pastatyti biškį platesnę sienelę, kad neužšoktų per šoną. Manau, tiek užteks. Po porą aukštų. Ir pilnai saugu. Dabar dar reikia pasiimti amunicijos, ką tik turim, nes maža kas. Va, dar turi porą savo darbių bombų, praverst gali. Daugiau nieko. Ką, užsitaisom. Ir darbėje aš radau metalo laužo kuvaldą. Šiaip aš jos nenaudoju, bet norėčiau pademonstruoti, kaip su ją zombiai mušami. Aišku, ginklas tai galingas, bet labai daug ryja ištvermės. To einam paieškosim kokį nors zombiuko ir pažiūrėsim, ką su ją galima padaryti. Ten mačiau gale šlaistėsi. Na, šitas tiks. Užsimojam iš anksto. Opa, ačiū už dovanas. Nieko ypatingo, bet šoviniai pravers. Dabar biškį rimtesnį pabandysim nukalti. Aišku, ir kiaušinius nepamirštam susirinkti. Aš einu iš lėto, kad nereikvoti ištvermės. Šitam ginklui ištvermė svarbiausia. Užsimojam. Ir neužteko. Bet 2 smūgių pilnai užtenka. Dar čia neieškojau, mat. Opa, kanistra. Labai gerai. Laikas pradėti kolekcionuoti degalus. Atrodytų, iki ortos dar 2 valandos, bet tas laikas greit prabėgs. Toli nueiti neverta. Čia buvo degalų bačka. Reikia iš jos pasisemti degalus, kad jau dabar turiu su kuo. Ir pasiimti pačią bačką, aišku. Gerai, dar sėki užsukam namo. Pasiruošiam ordai pilnai ir lauksim zombio ateinant. Užkasti ir įkalti kavos jau iškart po pradžios, kad ilgiau išsilaikytų. Opa. Problemos. Jie stringa. Jie stringa už tos sienos suknistos. Taip aš visą amuniciją iššaudysiu ir man jau gali neužtekt. Bet jie sugriaus šitos laiptus ir ką aš tada darysiu. Bent kai kurie praeina.
Na, jums ten daužytis. Nu ką, pirmin. Ir nėra ištvermės. Pavojinga truputį, bet ką darysi. Be pavojaus čia nieko nepadarysi. Jie tikrai sugriaus tos laiptus. Amunicijos dar šiek tiek turiu. Turint omeny, kad tai pati pirma orda, gal ir užteks. Neturėtų būti labai daug zombių. Svarbiausia neleisti jiems prasimušti čia. Vis dar stringa. Didelę klaidą padariau. Nu va, atėjo. Su rankiniais ginklais yra paprasčiau. Nereikia amunicijos gamintis. Ir vėl jie ten ardo. Jau pusę nunešė, galima sakyti. Matosi iš pažeidimo paviršiaus. Ta vidinė siena tegu savo griauna, manęs nedomina. Kuo daugiau nugriaus, to man mažiau liks. Nes jie teks sugriauti pilnai. Arba perstatyti laiptus. Nu, baikit jūs ten maltis. Taip. Gal baigs. Taip, jie dabar užstrigo čia, tegu jie čia savo malasi. Na, jie atbėga iš kitos pusės, jau jie nebestringa. Tai gerai. Galima šovinius pataupyti. Čia jau prasimušė, vėl pradės strigti. Op. Visai neblogai. O čia yra antidotas. Jeigu įgeltų skorpionas, reikalingas toks. Čia nebloga knyga, bet aš nesigaminsiu Diamond modo dar ilgai. Va, praėjo pro sieną ir užstrigo vėl iš laiptų. Dar ilgai eisit? Atsikabink nuo sienos. Atrodo, nusibaigė. Oba, 2 smūgių. Dabar jau nebestringa. Šis tas.
nes ateina iš kitos pusės. Vaikai ten prie kitos senelės sustrigo. Va ten va, užstrigo iš tos senelės. Teks laukti, kol prasiverš. Iš principo vis vien daugiau nėra ką veikti. Čia greičiausiai iš vis jau paskutiniai zombiai, daugiau nebus. Galima pasiruošti normaliam gyvenimui. Prisirinkau ginklų, bet nelabai ką ir panaudojau. Svarbiausias dalykas - iš ordos nakties geriau iš žaidimo neišeiti. Nes jeigu pasibaigus nakčiai išeisi iš žaidimo, prisijungus atgal, orda ateis iš naujo. Tai aišku, galima panaudoti ir savo naudai, jeigu nori greičiau taškų patirties prisirinkti. Per vieną naktį galima tų ordų praleisti kokias 5. Kai zombių ateina nedaug, jau galima išbakinti 5 porcijas ir automatiškai prisirinkti krūvą taškų. Dar jie atneša savo krepšiukus dovanų. Pradžioje, aišku, juose nelabai ko rasi gero, bet ten gali būti ir raktas, ta prasme, ir ginklas. Amunicijos tai dažniausiai būna. Nu jau, prasimušėt. Ten dar vienas užstrigęs. Man kažkaip neaiškiai čia. Lyg iš 2 pusių girdžiu daužantis. Reikia pabandyti prieiti arčiau. Nu. Jau kažkas kažkur dar daužosi. Čia dar kažko turim. O, neblogas modas. Panaudosim. Taigi, ordos naktis kaip ir baigėsi. Susitiksim rytoj. Iki.